Sveiki ir vėl su manimi. Gaminsime šiandien tiramisu. Kiek man pavyks, tiek parodysiu jums. Nežinau, ar į tą, ar į tą žiūrėti. Tai va. Vakar jums įkėliau filmuką, kas slepiasi viduje. Taigi, jeigu norite dar kitus stalčius pamatyti, tai pakomentuokite, aš jums niekada nesakau, bet pakomentuokite, negi taip sunku žaiti, pakomentuoti. Beje, aš Onutė ir aš nematuoju filmukų, nes nemoku ir juos įkeliu tą pačią dieną, kai darau, o kai nenoriu jų, nedarau, taip kad nepriversite. Taigi, baltymus reikės atskirti nuo trinių. Aš pasiėmiau du dubenėlius baltymam, nes į vieną netiek, o reikia 6 kiaušinių. Tai nežinau, kaip čia pasku. Per daug jaudinus. Ką tik sportavau, tai atsiprašau, gali mano judesiai lietokį pasirūdų. Aš čia sušaukštų. Kiaušinių ginklas. Palauk. Į šitą, ne į šitą. Tai dabar atsiaiškinu, į kurią kamerą žiūrėti. Šiaip kiaušinių reikėtų gal 4-5, bet aš dėsiu 6. Nes mažą dažutę nusipirkau kiaušinių. Bet juos prieš tai reikia nuplauti. Tai va. Oi. Man jau gali nesigaut, nes baltymo nuo trynių nepavyko atskirti. Iki standžių putų reikėjo suplakti, tai man gali nepavykti. Jau susifeilinau, tai kas bus toliau? Nežinau. Tiesiog gal neskubėsiu. Man nesvarbu, jeigu nenorite, nežiūrėkite, jis užtruks tikrai gana ilgai. Aš negaliu skubėti. Nes jeigu skubu, iš karto niekas nesigauna. Короче, не мог. Kas tu toks esi? Man reikia kažko tokio. Gerai, čia gali užtrukti. Biškiai. Tai prasukit. Blamba. Kaip man tave išimt? Paim. Išėm. Viš. Jau pradėjo formuotis viščiukas. Va. Ta. Nežinau, kaip jums parodyti. Viščiukas su akutė. Bet vien žodžiu. Negerai, tokių kiaušinių neturėtų būti prekyboj.
gerai. O kodėl aš ne... Ant mane išėjimą. Va, čia vėl užuomazga. Oi, oi, oi. Matyt. O, nu, nu. Čia jau man daug užuomazgų. Oi. Na, aš nesuprantu, kas čia bergai už šunai. Yra. Vėl taks gaudyt. Mažiukas šikur. Nepatariu iki pirkt kiaušinių. Nu, ten nešaldytuvo laiko, tai patys matyt pradai perėts. Kam aš į tą šakutį? Du, trys, ai, da... Pakeisiu dubenėlį, tą patį nevėties, nes vėliau tu įsistandžiu putu, kai reikės suplakti, tai gali per viršų išlipti. Kitą kartą nusipirksiu kiaušinius, dėsiu po lempą ir gal aš perėsiu. Būsiu motina per eikšlį. Bet nežinau, su kokį kiaušinį dieną. Nu, kas čia yra? Aš ją skubu labai. Ne, man neva. O. O. Ne, ne. Tikiuosi, nebus baltymų netyčia. O kas mane sekate? Gal ir nėra tokių sekėjų. Bet mano virdulys, kur sakiau, labai garsiai eina, dabar jau nebeina taip garsiai. Nežinau, kodėl. Taip nutilo. Bet nutilo. Gerai. Man tavęs nereikia. Jeigu jums nepatinka, kad taip ilgai aš čia kukuliuojas, jūs norite greičiau, tai atsiprašau, aš negaliu greičiau nieko padaryti. Nežiūrėkite manęs, aš greičiau tikrai nepadarysiu, neiškarpysiu, aš galiu nukirpti tik pradžią ir pabaigą. O tai vien žodžiu. Oi. Na. Pasiėmam savo super galingai, nežinau, kaip ant vadinas, bet paimkim. Man biškiu per. Bet negerai kažkas. Tau išėjo. Labai negerai. Wow. Čia kaip apaktai. Ten sveikiausia data sudarys. Tai oho. Jis nemato tą, ne? Čia nieko iš tikrųjų įdomaus ir nie. Man kiaušinio baltymus. Taip, šliūkšt buvo ir nebliko.
su tokiu reik gilesnio dubens. Prasukit, jeigu nepatinka. Čia jau tai užtruktų. Bet kam patinka žiūrėti? Aš nieko prieš. Dar kartus, jeigu mane girdas, taip aš nekėsiu. Dabar imsom kitą, bet jau nedėsim. Nu, ką tave velniai, jei nematėme? Biškas. Nežinau, aš matęs ar ne, bet buvo. Glėsime tikrai dubens reikia, nes visą savo, kad įdėko kiaušinio baltymai. O iš plakti. Nu, nežinau. Ei, ne. Man čia jūsų stauka apie vietą. Bet man nieko nesigauna. Nežinau. Ei, bus nepavykęs mano tiramisu. Šiandien taip pat turėjo būti šalas, nežinau, parašykit komentaruose, ar pas jums saulė šviečia, nes kaip ir nelabai. Buvo vienu mano pažiūrėjusi su saulutė, bet jis greit pats įsvieto. Gal jau greit, bet nespėjau. Reikės dėti kito dubenį. Žadėjau su dviračiu važiuoti pasivažinėti, bet labai jau vėjas, visi nemato. Nu, gal gerai. Šiandien dabar bijau. Ar plakėjau iš pirmą kartą viską reikia, kas čia toks ir aš nesu. Ai, čia kamera. Vienu žodžiu.
nesigaus. Aš žinau. Kad nesigau. O, blemba. Ką aš padariau? Reikėjo. Išplakti tuos po pirmą. Su cukrum taigi reikia. Nu ką aš darau? Aš nepasiruošu visai. Atsiprašau. Visai, nu gerai. 5 kiaušiniai, 5 šaukštai cukrų. Nežinau, kaip čia bus. Man. Pamiršau apie cukrų visai. Ai, kas? Jei galvoj. Matos. Nepasakiau, čia su alkoholiu. Ai. Nu, nesigaus, aš nežinau. Wow. Ant pačio smarkiausio iškart nepasarūnė. Papa. Nu vienu žodžiu, matyt, gal tokia, masa turbūt tokia kreminė. Baltymai vieną. Nežinau čia. Oi, jūs neimprovizuoja, ne. Nežinau. Ne. Vien žodžiu. Niekas mane sagaus. Dedam. Nu jau. Čia biškai labai buvo. Čia taip bus. Nežinau, reik gal su šaukštu nuimti, nes. Čia nelabai noriu aš būti. Įdėti, todėl, kad neišsiplaks man vėliau kas. Čia dar, aišku, liko daug skysčios, bet tegu jau lieka. Nu, dar čia reikia daiginti. Aš kur tai turėjau, bet aš nežinau, kur. Štai kur. Negalime laukti iš tikrųjų. Reikia gražiai įmaišyti. Kad, atsargiai. Bet aš maišau, ne. Nežinau. Dabar mascarpone sūrio. Nu,
du tokius sandėlius turiu, va, mascarponės sūrio po 250 gramų. Kitokių nebuvo. Šiaip rekomenduojama pusę kilogramo dėti į vieną kartą. Neatsidaro, matyti, jėgos mažai. Oi, jis aišku. Nėra, kad ten skanus būtų. Bet... Nežinau. Jis toks neturėtų būti minkštas. Nu, toks... Va, iš vieno kartu pukštų ir įsidėti. Šiaip neturėtų. Turėtų būti, nu, praeitus kartus, kaip pirkau, buvo man sunkiai išmėčinti. Teko pavarkti biškio, dabar taip gražiai matyti, kažkas ne taip. Jis yra be skonis, jeigu nežinau. Jis tikrai neturėtų būti skystas. Čia skystas kažkoks, ne. Tikrai taip neturėtų būti. Neturėtų. Net įmanu, kur aš jį pirkau pavarkį. Ai, Lidlė. Matyti iš Lidlo šūdai. Ten nepatikimos priekės. Man jie pasibaigęs galiavimus. Iki kiek čia galiu į 12? Ai, ne, pirmas. Net pasibaigęs. Iki gruodžio pirmas, bet taip neturėtų būti. Nu ką, ir pavarkau aš. Aš jau šiaip ir buvau pavarkus. Nes aš sportavau truputuką. Reikia ir man, kad ir invalidė esu, bet nereikėtų rankų nuleisti. Ir vien tik gulėtų, įsidrėbus lovai, atrofuotas raumenis visai. Gal papilnam mascarponį reikia, vėliau baltymus, aš nežinau, kiekvienas daro, gal pagal save, nežinau, bet čia daug. Manu, čia būtų šia. Lemai. Na gerai, dabar parodysiu, kad jūsų neužgaišin. Oi. Va. Matot, čia yra tikras. Nu, jo. Nežinau, kažkiek įpėlisiu, bet... Mano, nu, čia reikia alkoholiu. Šiaip... O vėliau parodysiu, va, tiek nupyliau kažkur. Ir dabar, kad jūsų negaišinti brangaus laiko, sustabdysiu ir pratėsiu vėliau. Gerai, tai iki. Tai va, sugrįžtu pas jūs. Čia yra 200 gramų tokių sausainių.
Kadangi man reikia trejų eilių, tai du teko pirkti. Na, čia tokie plaukaimiai parodysiu. O dėsiu jį štai tokią dėžę uždaromą. Ir pamatysiu tą, kaip reikia dėti. Oi, čia yra tokie geriai. Nevaltoj Lidlė. Čia buvo supakuota taip avies. Nu, tada ir bet tokie va sausainukai. Tokie. Tik aišku, juos išinkit iš pakuotės. Jeigu darot. Nu, gerai. Matau plyšų net ten, kur turėjo. Taigi, kaip reikia daryti? Parodysiu iš lėto dabar. Nu, jos mirkyčiai reikėtų kavoj, suolko, nežinau. Nu, internete pats ieškokit. Gal kitokių receptų rašo. Tai va, nu, va, taip visą eilę tokiais išdėliuosim, kaip tilps. Vienu žodžiu, po to pamatysit, reikia. Dabar ant sostos. Nesvarbu, kurią pusę. Yra viena pusė su sūkum. Kita ne, bet neturi jokios reikšmės. Biškinės. Tas kremus man stovi. Gerai, kol. Ilgai negali jis stovėti. Iš Lidlą. Jau čia nelabai man patinka tiek. Lidlė yra Lidlė. Ten man iš jūs nieks nepatinka iš tikrųjų. Oi. Dabar čia va. Padėsiu jim iš kelią, kad matytus geriau. Matosi jau. Kaip. Taip. Taip ir to kremo irgi, nu, uždėti. Tokiu, nu, kad pasidengtų, ką, nežinau, kažkiek. Keturis, ne, penkis, gal šaukštus. Nežinau, kad pasidengtų. Gal ir keturių užtenka. Ne, bet aš dėsiu penkis, aš netaupysiu. Vėliau ant sukėtėtas krampus. Oi. Nu. Tada, oi. Vėl dėsim eilę. Ai, nesvarbu, kaip čia. Vienu žodžiu, aš taip kubėti ir sukruoju negaliu. Fū, ką aš apie, ką žinau. Ir kliuginėjau labai visų. Taigi, blema, jeigu turit nervų, žiūrėkit, jeigu neturit nervų, tai nežiūrėkit. O kad jūs parašysat man į komentarus, ką čia viso darai, lėtai, reikia greičiau, niekam neįduomi, tai prašom, nežiūrėkit, jėtų. Ašgi jūsų neverčiu, nu.
ir taip aš devintam pragaro rate va išraudonavau. Va, matot, mano veidas skiriasi nuo rankų. Skiriasi spalva. Taip kad būkit. Nežinau, posakiu. Ką toli? Būkit. Ai va, būkit biedni, bet teisingi. Va taip. Jau seniai betariau aš aną. Bet ir amisu. Gal da nebūtų pamiršus. Na, ką. Vėl ant... Nu, sustabdysiu, vėliau parodysiu, kad kakavą užsibirs. Ne, ne dabar. Prieš valgant kakavą reikia užbirsaiti. Nu, o taip iš šaldytuvą dėt. Čia nieko daryti ir nebereikia. Nu, aš pabaigsiu jūsų, kad nebegaišinti, nes jau virš pusę valandos, nu ir negerai, iš tikrųjų, na tai su jumis atsisveikinsiu. Taigi, aš buvau su jumis visą šį pusvalandį, o nute, nepamirškit manęs laikintis visų. Subscribinti nėra, nežinau, galite ir subscribinti. Komentuoti. Tai va, jeigu patiko, parašykit komentaruose, gal ką nors pasiūlys ir apie stalčius nepamirškit pakomentuoti. Ar norite dar, ar gal visai neįdomu buvo, kas man stalčiuose. Iš tikrųjų, man tai įdomu. Na gerai, ne.